Kolega Richardas lankėsi jaunimo numylėtiniu tampančio Beno Aleksandravičiaus ir jo grupės Ba koncerte Vilniuje. Pasižiūrėkime. Tai yra kūriniai, kurie šį vakarą skambės koncerte. Šiam vyrukui 18 metų, jis mokosi 12 klasėje ir per pastarąjį mėnesį nebūtinai buvo kiekvienoje savo pamokoje, nes pastarąjį mėnesį jis praleido keliaudamas po Lietuvą. Aplankė 8 skirtingus miestus su savo koncertinė programa Rasti pasiklysti. Šiandien mes jo 9-ajame ir jau finalinėme koncerte Vilniuje gyvos muzikos klube Tamsta. Ba, lengvai įsimenama, tačiau sunkiai suprantama. Tai bent jau pats grupės iš dviejų narių lyderis Benas Aleksandravičius pristato savo kūrimus tekstus, kurių didžiąją dalį tikrai atmintinai mokėjo grupės Ba gerbėjai. Vilniuje gyvos muzikos klube Tamsta vykusime koncerte dainavę kartu ir dėl to kitą dieną mokykloje kalbėjo kiek užkimusiu balsu. Nes kaip ir atlikėjas, taip ir didžioji dalis jo gerbėjų dar mokyklinio amžiaus. Aš visiškai džiaugiuosi, kad ateina žmonės ir jie išjaučia lygiai taip pat tekstą, kaip aš jiems atiduodu save, žinai. Aš visą laiką dabar bandau atiduoti visą save, kiek įmanoma, kiekvienam koncerte ir gaunu lygiai tokį patį atsaką iš žmonių. Gruoti ir kalbėti savo kartos balsu. Galbūt tai dar viena priežastis, kodėl grupė Ba taip drąsiai leidusi į turą po Lietuvą, įtraukdami tokius miestus kaip Kėdainiai, Mažeikiai ar Joniškis, o ir žinodami, jog juose bus bendra amžių grupės gerbėjų, kurie dar neišvykę studijuoti į didesnius Lietuvos ar užsienio miestus. Nesvarbu, koks yra skaičių žmonių, ar tai yra 20, 30, 50, 100, žmogus ateina ir man pačiam bando įrodyti mano paties tekstą, kai aš jį dainuoju. Nu, jausmas neapsakomas, vien dėl to apsimoka, tas apsimoka žodis, vien dėl to verta važiuoti tam, kad pajusti žmonių jausmą, kurį tu pats atiduodi žmogui, jis tau jį sugražina atgal, žinai, tai vien dėl to visiškai verta važiuoti į mažesnius miestus ir aš nežinau, kodėl kitos grupės nevažiuoja, tai yra, nu, smagu, tai yra linksma, tai yra jausminga. Dėl jų besibaigiančių 2014-ųjų grupėje nederėtų skūstis. Ba, publikai pristatyti kūriniai, sugebėt pasikeisti, tai ne žmogus, klaidos sulaukė didelio dėmesio. Birželį dainos sugebėt pasikeisti videoklipas tapo konkurso klipvid nugalėtojų. O rudenį jie išleido vinilinę plokštelę pasikeisti, kurios 100 kopijų siekęs tiražas buvo parduotas per kelias dienas. Ir lyg vyšnė ant skaniausio deserto, bene profesionaliausioje Happy Endless garsų įrašų studijoje, jau baigtas įrašinėti pilnas grupės albumas Rasti pasiklysti, kuris žadama gerbėjus pasieks dar šiais metais. Tu gali rasti tam, kad pasiklysti, arba tu gali pasiklysti tam, kad rasti. Tokia yra šio albumo idėja. Jis vadinasi taip dėl to, kad tu gali perklausyti jį nuo pradžios iki galo ir tu turėsi vieną istoriją, arba gali paklausyti nuo galo iki pradžios ir visa istorija visiškai apsivers. Aš pats nežinau, ar aš esu radęs ar pasiklydęs.